Pats pagrindinis principas tai yra ramybė. Viduj būsi ramus, vadinasi, ir darbas tau turėtų sektis. Aišku, būna visko, čia neišvengiama, bet pagrindinė tai yra ramybė. Kadangi nenustikstu vietoje, aš mėgstu labai daug piešti, eskizuoti, bet kur, bet kada. Ir aš ne vieną kartą mokiniam esu pasakęs, nėra blogų idėjų, tiesiog jos dabar nėra panaudojamos. Tai tiesiog tos idėjos grįžta ir tų idėjų labai daug yra, tik jos dar gal nėra įgyvenintos. Paskutinis toks paprastas įvykis. Ateina mokinys, sako, ačiū, supratau. Tai pats paprasčiausias atsidėkojimas, kad mano ištarti žodžiai ar ten pademonstruotas kažkoks tai gaminys, pademonstruota operacija, pademonstruota ar pateikta žinia, informacija galų gale, tai jam buvo pasiekiama, suprantama. Einu į gamtą, fotografuoju. Atsirado fotoaparatas, aišku, nes mobilus telefonai dar taip nefotografavo tada. Na ir pradėjau fotografuoti minimalistinius tokius siužetus, galim sakyti, na, pačioj gamtoj, ne peizažus, bet detales. Jeigu kalbėti apie Aleksandrą kaip apie mokytoją, tai žmogus, kuris geba pastebėti kiekvieną vaiką, geba prie kiekvieno vaiko atrasti priėjimą, sudominti. Ir kuomet aš paklausiu vaikų, kaip jums atrodo mokytas Aleksandras, jie sako, jo pamokose ramu ir jauku.